Ketvirtoji gruodžio mėnesio diena ir trečias vakaras pailiui, kai galime jums visiems ištarti būkite pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės BetSafe LKL pirmenybių rungtynių transliacijos. Kvapą visi čia stebi tą ginčo kamuolio išmetimą, bet tiesa ta, jog atmosfera galbūt sirgaliai prabunda. Taip jau Rimi studijai kalbėjau, čia Furmanavičius, bro, koks sudėtingas metimas ir Vaitkus gynėsi. Vaitkus, Franci Okoro. Okoro, Jurgensu, Jurgensus, kaip klaidina varžovą ir esto dėjimas iš viršaus. Čia Karlosas Jurgensas. Ir praleidžiamas į stiprią dešinę ranką Jurgensas, bet čia... Justas Furmanavičius. Klysta, beveik po keturias klaidas padaro. Dažniausiai klystantis lygos krepšininkas. Dabar klaidino kamuolį Franci Okoro priežiūros. Kėdainių ekipa šį vakarą. Štai vėl. Dar dviejų žaidėjų, Braunasi Vardas ir pataiko ir dar reikalauja. Ne taip, stipriai. Ta čiurna pasuko kaip Aurimas Majauskas, bet žinoma, viską pamatysime vėliau. Čia Francis Okoro. Bet koks žaidėjas gauna kamuolį. Na, Bašičius vienas prieš vieną prieš Furmanavičių tikrai būtų turėjęs problemų gindamasis. O Borisas Mbala pataiko antrą tritaškį šį vakarą. Bašičius. Jogadimas iš toli yra taiklus, Lovre Bašičius. Šaudimas tumpinį kavortą ir suprato, kad nieko nebus. Matas Mačiauskos, bet Zeinas Watermanas. 20 naudingumo balų jau dabar turi surinkęs Watermanas. Čia ir varžovų atsakymas. Spūdingas Koto reidas, tai gynyboje. Na ir poliume reikia kažkaip daugiau maitinti kamuoliais. Zeinas Watermanas, 18 taškų. Dabar Larsono perdavimas balai imbalą, sumuša sykį kamuolį į parketą ir pataiko dar vieną metimą. Ir atakos metu skamba informacija, jog Volkswageno vairuotojas turi patraukti mašiną. Ignas Vaitkus patraukė visą varžovų gynybą. Taip, paprastai gynėjams atliekami tokie deriniai, kai prabėga pro galinę liniją, gauna dvi užtvaras ir meta tritaškį, o čia derinys į komandos draugus. Ir jis perima kamuolį iš Watermano. Ir dabar jau jam dairytis nebereikia į nieką. 68-67 Bašičius. Jo perdamas Vaitkų Vaitkus iki galo Kėdainių kapitono 2 taškai. Kairė ranka reikėjo Skotui mesti, taip palengvino užduotį varžovas, blokavo jo metimą. Taškai ir pražanga. Techninės neteko Zeino Watermano Kėdainiai. Čia Rainas Larsonas, kaip jis išlaiko kūno kontrolę, kaip staigiai jis gali sustoti. Persvarojo perdamas Kararinui, Kararinas Furmanavičiui. Furmanavičius veržiusi link krepšio, susikūrė. Taranuoja Igna Vaitkų, kuris yra... Iki pat galo jie gali laikyti kamuolį rankose, tad Grenda prieš Kuodį. Dominikas Grenda pataiko po driblingo. 92-80, paskutinieji epizodai, gauna kamuolį Deinas Kuodys, neturi galimybės atlikti metimą ir Borisas Mbala nepataiko ir mes pasiekėm finalą šiuose rungtynėse. 92-80, sveikinimai Gediminui Petrauskui, Jonui Mačiuliui ir visai Kėdainių Nevėžio OptiBet organizacijai.